Aleliuja. Taigi labas vakaras, brangieji. Kaip gerai, kad jūs šiandien atėjot į Dievo namus. Ir mes susirinkam trumpam laikui, kokiam tikslui, kad pašlovint Dievą ir pažinti jį. Ir Dievas labai gerbė šitą troškimą. Ir Dievas labai gerbė šitą tikėjimą, šitą troškimą, norą pažinti jį, garbinti jį. Ir kada mes jo ieškom, ateinam su tuo tikslu, kad jį pagarbinti, kad išgirsti žodį iš jo, kad pašlovinti jį. Ir aišku, kad ir vienas su kitu susitikti. Sako, artinkitės prie Dievo ir jisai artinsis prie jūsų. Taip? Mes artinamės prie jo. Ir mes žinom, kad jisai prie mūsų artinasi. Mes beldžiam ir jisai atidaro. Mes klausiam, jisai mums atsako. Mes prašom ir gaunam. Mes ieškom ir randam. Aleliuja! Dievo žodis mums visada sako, kad mes darytumėm irgi žingsnį prie Dievo. Ir mes darom šiandien vakarą žingsnį. Ir mes susirinkom šiam laikui dabar pašlovinti jį. Todėl pradėkim šlovinti dabar. Viešpatie, mes dėkojame tau. Dėkojame tau, kad mes galim drauge šlovinti. Kad mes galim šlovinti. Mes dėkojame už tai, kad tu duodi mums. Mes dėkojame tau, kad tu surinkai mus kartu. Kad mes šlovintumėme tave. Kad mes būtumėme tavo akivaizdoj. Kad mes garbintumėme tave. Aukštintumėme tave. Girtume tave. Aleliuja, Jėzau. Koroba sano malomnina, nimonomonomonemenina, konimarama sondoloromomomomomomasindi, oromenemereme sindalamonomosondo, munilamosa menemeremene sondo, o menemereme sindiri brila bazumningoma, kundalamashidarabozimina, onimalamaya zomenemegalomondiri minimungubrimini, o Tave giriu tavo vardą, Jėzau. O, Jėzau, dėkoju tau. Jėzau, dėkoju tau, kad išgelbėjai mus. O, kad atpirkai mus. Kimolo makacino, kad su menimi kina. Nauja giesme gėdu tau, šlovinu tave. Aleliuja, labas senėlė, malomnė, nemogome guingi. Myliu aš tave, mano Dieve, myliu aš tave, mano Dieve, myliu tave. Trokštų aš tavęs, mano Dieve, trokštų aš tavęs, mano Dieve, trokštų aš tavęs, mano Dieve, trokštų tavęs. Aš ieškau, ieškau aš tavęs, mano Dieve. Ieškau aš tavęs, mano Dieve, ieškau aš tavęs, mano Dieve, ieškau tavęs, aš girsiu, girsiu aš tave, mano Dieve, girsiu aš tave, mano Dieve, girsiu aš tave, mano Dieve, girsiu tave, tu esi karalių. Tu esi viešpačių viešpats, man gera, gera su tavimi. Man gera, gera, nes tu mano viešpats. Myliu aš tave, mano Dieve, myliu aš tave, mano Dieve. Myliu aš tave, mano Dieve, myliu tave. Trokštų aš tave, trokštų tave, trokštų aš tave, trokštų tave,
Trokštų aš tavęs, mano Dieve, trokštų aš ieškau tavęs. Ieškau aš tavęs, mano Dieve, ieškau aš tavęs, mano Dieve, ieškau aš tavęs, mano Dieve, ieškau aš girsiu tave. Girsiu aš tave, mano Dieve, girsiu aš tave, mano Dieve, girsiu aš tave, mano Dieve, girsiu tave. Tu esi karalių, karalius, tu esi viešpačių, viešpats, man gera, gera su tavimi, man gera, gera, nes tu mano viešpats. Myliu aš tave, mano Dieve, myliu aš tave, myliu tave, myliu aš tave, mano Dieve, myliu tave. Aš trokštų, trokštų aš tave, mano Dieve, trokštų aš tave, mano Dieve, trokštų aš tave, mano Dieve, trokštų tave. Aš ieškau, ieškau aš tave, mano Dieve, ieškau aš tave, mano Dieve, ieškau aš tave, mano Dieve, ieškau tave. Aš girsiu, girsiu aš tave, mano Dieve, girsiu aš tave, mano Dieve, girsiu aš tave, mano Dieve, girsiu tave. Aleliuja. Tik tave girsime, tik tave mes šlovinsime, tik tave mes garbinsime, aukštinsime tavo vardą, garbinsime tavo vardą, šlovinam tavo vardą, garbinam tavo vardą, giedam tavo vardu į gyrių, giedam tavo vardu į šlovę, giedam tavo vardu į padėką. Aleliuja. Ola marabaya darabala bala bolo bre barabodia kuna mala molo moro bere braya masa mondela kona mala maya molo mre bere bera maso menema ondela maya mazandrone ne negeya gaya danda ondela maya zgana mano diada o garbinu tave, garbinu tave, šlovinu tave, šlovinu tave. Giriu, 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 giriu tave, atiduodu tau šlovę, atiduodu tau giriu, atiduodu tau garbę ir padėką, atiduodu tau giriu, atiduodu tau šlovę, atiduodu tau garbę, atiduodu tau giriu. Atiduodu tau šlovę, atiduodu tau garbę, o mano viešpatie. Atiduodu tau giriu, atiduodu tau garbę, atiduodu tau šlovę, haleliuja. Atiduodu tau giriu, atiduodu tau garbę, atiduodu tau šlovę, atiduodam giriu tau, Jėzau, atiduodam garbę tau, Jėzau, atiduodam visą šlovę tau. Tau šlovė ir garbė, pats mus esi. Keliu rankas, aš į tave. Tekyla tau šlovė visa. Tau šlovė, šlovė tau, Jėzau, ir garbė, visa garbė tau. Tu vienas
viešpats mus esi. Keliu rankas, keliu rankas, aš į tave, karaliau, tu vyla tau šlovė visą. Šlovė visa, tau šlovė, o šlovė tau, ir garbė, o visa garbė mūsų Dievui, tu viešpats mus esi, keliu ranką. Sodoro bashida la rabagas goloro brela usha mala molo bere bere baga bogolo pie baba oshana la rabada rabode bere bede bede ba hadulo bashkala baskore bre boro brebe oshloveta u garbeta o kirus kirus padekata o dekoja natau dekoja natau shlovina me tave shlovina da tave garbina me garbina me garbina me irokština me tavo varda. Jėzau, būk pašlovintas, o būk pagarbintas, būk išaukštintas, būk pagirtas. O Jėzau, tu mano viešpatie, būk pagarbintas, būk pagirtas, būk išaukštintas, būk pašlovintas. Tau visa šlovė, tau visa garbė, tau girius visas, padėka vertas šlovė. Mes prieš tave rūbė dėba jadzodžių bahats gami gebe zingingaze o zima gami jadzganda lama zondo lobe o halleluja lama bogo bledere begadi o nemega lama go halleluja halleluja lome gela bolo begeba koni me la mola bledere badi badi gala bats gala rabala boshe Kula mashela robo gode begede gala badi zetlo Aya magala magana magala magala mala vridiri vrudi baba bo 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 Kumini gende nende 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 ngo ama On gala maga ya gala golo maga do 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 On eme gala ya da gala blanolom lendi Nes garbina
благоянку. Ангела моя, слава, слава тебе. О, Иисус, высошло ветау, Бога рветау, Опа декатау, ту королю, королю, Суди бере богая, деге, деге, ламга. О, Вешпац, Вешпац, Валдову, Валдовас, Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог покиртас, Бог кишавштинтас, Езо. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог покиртас, Езо. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог покиртас, Езо. Пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. О, Езо, ту дидис. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас. Пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Бог пошловинтас, Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. О, Езо, ту мусу Вешпац. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Ту пресекелей трячя диана, Езо. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. О, Езо, ту нугалекояс. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. О, королев Езо, ту пресекелей. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. О, ту гивас, гивас, гивас. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Ту гивас, ту висагалис. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. О, гирюс, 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 гирюс. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Халлилуйя, шловинам тогда. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Езо, ту дидис. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Аллилуйя. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Бог пошловинтас, Бог погарбинтас, Бог погиртас, Езо. Аллилуйя, Дух Святой, Дух Святой. О, Швентой Двася, мы смилиме Тебе. О, мы смилиме Тебе, Швентой Двася. О, мы смилиме Тебе, Швентой Двася. О, ребеге раба соло, беребе раба ба-ба-ба. Коро мене асинго. Аллилуйя, лама сондо, рома намага, намого, мама-мама. Швента два сада вар и ратарму. Мы
mes mylim tave, šventa dvasia dabar yra tarp mūsų dabar. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų dabar. Šventa dvasia dabar yra tarp įmoko mus. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų dabar. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų dabar. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Jeigu tu tiki, tau neįmanomo nėra, nes šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Jeigu tu tiki, tau neįmanomo nėra, nes šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Dėkojame tau, Dieve, už šventąją dvasią, už tavo buvimą, už tavo artumą, Dieve, dėkojame tau. O, iškelkime rankas ir šlovinkim kalbom. O, romere da dze bada la bala blodė, rebregės gerė brodė, la raba šėdė dze akdžiodės. Hats komizime la rabot sočios opcičės ikas. Hats komizinči galabos glede, rebegės vdu inginda. Kūni la raba hati kolobė rebesa. O, Jėzau, tu vakar šiandien ir per amžius tas pats. Gyvas, galingas, šlovingas, visagalis Dievas, vertas priimti visą gyrių, vertas priimti visą šlovę, visą pagarbą ir padėką iš mūsų širdžių, o iš mūsų širdžių. O, roba, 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 gala, bolo, bėle, bala, bašėda, la, bala, bala, o, redere, baga, da, bala, bala, tu vertas priimti visą šlovę, o, tu vertas priimti visą gyrių, visą garbę ir padėką iš mūsų širdžių, visą šlovę gyrių ir padėką iš mūsų širdžių. Vertas priimti tu, o vertas priimti šlovę. O, aleluja, o, raba, raba, dela, rabo, golo, hunda, raba, riba, raba, tavo kraujas pralietas už mūsų nuodėmes. O, turi jėgą, tavo vardas aukščiau visų kitų vardų. O, Jėzau, tu vakar, šiandien ir per amžius tas pats, galingas Dievas. Tu vakar, šiandien ir per tas pats, gydantis Dievas, išlaisvinantis, galingas Dievas. O, robera baya bala bala drela rabo gore bere bachiga rabaga jala boro bolo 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 re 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 bolo mere me gwendo lo begala ba. O, bažnyčia, melskimės kalbom, garbinkim jo vardą, bolo bešė, bolo, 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 gal men, men, glan, gendo, bolo, bolo, bolo. O, Jėzus vakar, Jėzus šiandien, tas pats, gydantis Dievas, išlaisvinantis Dievas, atstatantis gyvenimus Dievas. O, Jėzus gydo tavo negalės, Jėzus gydo tavo ligas. O, jis gali prikelti tavo numirusias svajones, jis gali prikelti. O, aleluja, kuro bedera, baba, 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 džinat, golo brecim, liomdinat. O, aleluja, aleluja, aleluja. O, hata kalaba, halaba, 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 kalaba, dolo. O, aleluja, Dieve. O, čia yra žmonės, čia yra žmogus, kuris turėjai didelę svajonę, kuris svajojai ir tu palaidojai šitą svajonę. Haleliuja, Dievo dvasia sako, aš prikeliu tavo svajonę. O, ro, bagadį gala, bagadį gala, lablol, dėlė bala, bala, badys. Čiogalo, bagadį gala, bala, blod, dirbėlė, bagadį gaptijas. O, aš prikeliu tavo svajonę. O, saka ta kalabasija, nes ko akys neregėjo, ko ausys negirdėjo, kas žmogui į širdį neatėjo, tai Dievas paruošė mylintiems jį, paruošė mylintiems jį. Haleluja, la mahatekera balabos solo breila. O, la
Fatherė, baba, Viešpats sako, aš prikeliu tavo svajonę. Aš prikeliu tavo svajonę. Svajok, tikėk. Ir matysi mano šlovę tavo gyvenime. Ir matysi mano šlovę tavo gyvenime. Ir matysi mano šlovę. Nes aš esu galingas Dievas. Nes aš esu galingas Dievas. O, robere bagala bolo bledere baga bagala mloglom rimdinglandana mogolom lindėlė bola. O, ribara baga dziga dėga jadžak dzonzinga dzinguan gonzum glandinana. O, sikala baha tiko dzopahac kančioko dzkoba babas. Halleluja. Halleluja. Ateikit, aš pasimelsiu, jeigu čia yra tokie žmonės, kurie palaidojo savo svajonės. Dievas sako, aš prikelsiu tavo svajonės. Aleliuja. O visi kiti aktyviai. Horo mano mašaka raboko soparaboko numenimo kod skondinanas. O šala rabaca patapoto pod skolo plela. O debere, bere, borobo soto roba sindala bas. Čklo bahac kriči, bahac kameči, badza bađu, bazu, di. O šatata pala plota la bala. O Dieve, o mes tikim tavo galinga jėga, mes pasitikim tavo malonę. O rebede rebeja vas apdyla. O Dieve, tu prikeli svajonės. Tu prikeli svajonės. Aleluja. O prikelk Dieve, prikelk šitą svajonės. O šakatakala. O bet kokia neigiama patirtis, neigiama praeitis, o всякое негативное прошлое, всякое негативное переживание, которые убили эту надежду, прямо сейчас я разрушаю в твоем разуме. Tiesiog dabar aš griaunu šitą negatyvų mąstymą, nesėkmingo žmogaus mąstymą. Žmogaus, kuris sako, kad man nesigavo, man neišėjo ir sustojo. Sakyk, aš nesustosiu. Aleluja. Nes ta svajonė, kurią Dievas įdėjo į tavo širdį, jisai ir nori ją išpildyti. Ir jisai ir nori, kad tu jos nepaliktum. Kad tu jos niekada nepalaidotum. Aleluja, Dieve. Dabar pakelkim rankas visi, kurie prieki. Sakykim, Viešpatie, atleisk man už mano netikėjimą. Atleisk man už mano netikėjimą. O, prikelk mano svajonę. Aš pasitikiu tavim, kad tu visagalis Dievas. Tai, kas neįmanoma žmogui, įmanoma Dievui. Įmanoma Dievui. Ir aš svajosiu. Aš svajoju, kad tai, ką tu man davėjai, ta svajonė, aš godžiuosi tavim, Dieve. Ir tu išpildai svajonės. Dievo žodis sako, guoskis Viešpačiu. Ir jisai išpildys tavo širdies sumanimus. Utišaisi Gospodam. И он исполнит все намерения сердца твоего. Он исполнит. Скажи, он исполнит. Что ему невозможно, что тебе невозможно, ему возможно. О, Аллилуйя. О, Господь, о, Вешпатия, ты испилдай мусу свайонес, мес декоеме тау. Аллилуйя. О, Аллилуйя, ламара бодоро бедере багала лала блол дилере бела бас. O šaramana mani mani malam loldila badala bolo bleldila. O robede bere badi bdi di. O la bere badi bdara brobdi bribrit giz gin glindolo badi begeja sandala. O Arvidai, prašau ateik, halleluja. O šarabagadza bagadi baba sila. O Viešpats tik nori, kad tu jam atiduotum visą savo širdį. Visą savo širdį atiduotum jam. Ir jisai išpildys visas tavo širdies. Širdies mano troškimas tu. Aleliuja.
O galabaka pasachats kopsika paha. Tu mano širdies troškimas. Ir tu išpildysi mūsų svajonės. Ir tu išpildysi mūsų svajonės, Dieve. Halleluja. O, prikelė, prikelė. Dievo jėga prikelė tavo svajonės. Nes kas neįmanoma tau, įmanoma Dievui, jeigu tu tik tiki. Jeigu tu tik nepasiduodi. Jisai šiandien galingai veikia kiekvieno žmogaus gyvenime, kuris tik patiki. Halleluja. O, rabahata karabata sola breilara. O, robede bere bere bala badala. Svajok, svajok, nes ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, kad žmogui širdį neatėjo, Dievas paruošė mylintiems jį. Aleliuja, labahada barabahad gloro bese palabala. O, aleliuja, svajok, mano dukra, svajok, aš myliu tave, o, rebegalabalaba. O, aš įsirinkau tave ir pašaukiau tave. O, kad tu neštum vaisių, kad stebuklai vyktų tavo gyvenime ir per tavo gyvenimą. O, svajok, svajok, tikėk ir matysi mano šlovę. Halleluja, halabolo blareba seka rabotola plėla. O, svajonės atgyja, svajonės viskas įmanoma, viskas įmanoma. Nesustok vidury kelio, nesustok vidury darbo. Halleluja, pusė darbo jau padaryta. Eik toliau, nesustok. Halleluja, eik toliau, nesustok. O, robadaraba, hata parabas. O, šarabalaba, šėla. O, labalaba. Atsižadėk neigiamo mąstymo, Jėzaus vardu. Atsižadėk bet kokio netikėjimo. Liūdėsio, halleluja, halleluja. O, Dieve. Kaip ta moteris, kuri daug metų vaikščiojo susilenkus, bet jinai vis tiek ėjo į šventyklą. Ir vieną dieną Dievas prie jos prisilietė ir jinai įsitėsė. Vieną dieną, horo bagadabala, ateina aplankimas viešpaties. Jisai ištiesins, jisai išgydys, jisai atstatys, kai sugriauta tavo gyvenime. Nes jisai tavo Dievas, nepasiduok. Kaip ta moteris, kuri daug metų buvo susilenkusi, bet jinai nepasidavė. Ir jinai sulaukė viešpaties. Ir jo jėga prikelia, išgydo, atstato Jėzaus vardu. Aš griaunu bet kokį depresiją. Jėzaus vardu, bet kokį liūdesį. Jėzaus vardu. Halleluja, Dieve. Halleluja, atstatyk. Atstatyk jos tikėjimą. Sustiprink ją, Dieve. Halleluja. O, dėkoju tau, Dieve. Atstatyk. Halleluja. O, rabakatakalabla, rabrebadebat, kolabala. O, rabedebelaba. Atstatymas, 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 atstatymas Jėzaus vardu. Atstatymas. Halleluja. O, halleluja, Jėzau. Širdį atiduodu tau. Gelbėtoja. O, halleluja. Tik tau viena noriu gyvent, noriu sekti tavi, nes tik tu esi šviesa. Vienintelė šviesa žemišio. Amen, amen. Dėkojame tau viešpatė. Tu esi vienintelė šviesa. Tu esi mūsų kelias. Mes atiduodam tau visą širdį, Dieve. Mes atiduodam tau. Ir viešpats sako, guoskis viešpačiu. Ir jisai išpildys tavo širdies svajonės ir sumanimas. Utišaisi Gospodam. И Он исполнит все желания сердца твоего. Он исполнит все желания сердца твое. Только не отходи от Него. Только жди Его. Только следуй за Ним. Только ищи Его. И Он исполнит. Он исполнит, аллилуйя! Посеки каймину, Девас ишпильдис таво сердец трошкимус. Девас отсекиси таво клаусимус. Девас гидо таво лигас. Девас ишпилдо таво свайонес. Аллилуйя! О, дякоеме тау! Аллилуйя! Давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Братья и сестры! О, aš tikiu Dievu, aš tikiu, kad Jisai išpildo širdies troškimus, kad Jisai prikelia mūsų svajonės, aleliuja, nes Jisai galingas, nes Jisai gyvas,
nes jisai šlovingas, nes jisai prisikėlė. Aleliuja, jisai gyvas, gyvas. Jis na planetė šislyvai narod, праведнас Богом в победе живет. В хаосе жизни он Господу песни поет. Этим народом являемся мы, бывшие узники мрака и тьмы, Божьими стали навеки детьми. Давайте славить Бога! Давайте славить Бога, но только будем славить так, что слышала вся земля. Для тех, кто славит Бога, для тех, кто славит Бога, на небо есть дорога, на небо есть дорога, и по дороге в небеса будем двигаться ты и я. Будем двигаться. Если во тьме жить устанет народ, слово от Бога для жизни возьмет, этот народ не узнает никто через год. Скоро изменится наша земля, станет великою Божья семья, где Дух Святой, там свобода всегда. Давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Но только будем славить так, чтоб слышала вся земля! Вся земля! Для тех, кто славит Бога! Для тех, кто славит Бога! На небо есть дорога! На небо есть дорога! И по дороге в небеса будем двигаться ты и я! О, давайте славить Его! Давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Давайте славить Бога! Но только будем славить так, чтоб слышала вся земля! Вся земля! Для тех, кто славит Бога! Для нас! Для нас! На небо есть дорога! Есть дорога! И по дороге в небеса будем двигаться ты и я! И по дороге в небеса будем двигаться ты и я. И по дороге в небеса будем двигаться ты и я. По дороге, по дороге в небеса. По дороге, по дороге, аллилуйя! По дороге в небеса. Аллилуйя! По дороге, по дороге, по дороге. Аллилуйя, аллилуйя, Деве, дякуємо тау. Дякуємо тау. Посаких саво каймини. Будем двигаться. Будем двигаться. Аллилуйя. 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 Ir dabar pasimelskim trumpai, aš turiu tokį žodį jums. Dėkojame Viešpatie tau. Mes garbiname tave, mes dėkojame tau. Ačiū tau Viešpatie. Gyriu tau Dieve. Padėka tau Dieve. Ačiū tau Dieve. Ačiū tau. Oh, mano mahat kutsu pačias. Oh, tame nemala moro patės selavas. O, garbiname tave. Tegul nužengia tavo išminties ir prieškimo dvasia ant kiekvieno šitoj vietoj. Tegul kiekvienas atsiveria Dievo žodžiui, nes tavo žodis keičia mūsų mąstymą, mūsų gyvenimą. Žodis ateinantis iš tave pakeičia mūsų gyvenimą. Mes dėkojame tau Jėzaus vardu. Amen. Amen. Taigi, dar kartą pasakyk savo kaimynui, kad tu labai jį myli, kad jis nepamirštum ir tu nepamirštum. Labai daug žemų. Nežinau. Atsiverskim antrą Samuelio knygą. Antrą Samuelio knygą atsiverskim. Šiandien noriu aš pasidalinti tokiu padrasinti šiandien noriu į bažnyčią, kad mes nenuleistumėm rankų. Ir suprastumėm, kad mes esam. Kada tu atgimsti iš aukšto, žinai, kas vyksta, tu iš karto tampi Dievo karys. Ir tu įtrauktas į dvasinę kovą. Amen. Tu esi įtrauktas į dvasinę kovą. Ir kada tu tai supranti, tu visada
budėsi ir melsis ir kovosi. Taigi atsiverskim antrą Samuelio knygą, tai yra Senajam testamente 11 skyrius, antrą Samuelio 11. Čia yra aprašyta, kaip karalius Dovydas, jisai nenuėjo į karą. Taigi Dievas šaukia mus pastoviai kariauti, pastoviai judėti į priekį. Kaip Jėzus pasakė Luko Evangelijoje 10 skyriuje 19 eilutėje, jisai pasakė, aš duodu jums valdžią trypti gyvates ir skorpionus. Rusiškam vertime parašyta, nastupats nazmėjai skorpionov. Dievo vaikai, jie yra kariai, jie neturi gintis, jie neturi mėgoti, bet jie turi pulti velnę, priešintis velniui, pasakyk amen. Nes jeigu tu jo nepulsi, jisai tave puls. Jeigu tu nebūsi budrus, jeigu tu nekovosi prieš jį, jisai tave, žinai, ką velnės nori padaryti, jisai nori sugriauti tavo tikėjimą. Ir jisai nori tavo atnešti neviltį. Ir jisai nori apgauti ir jisai nori nužudyti svajonę tavo viduj. Jisai nori Dievo pašaukimą, tu esi Dievo pašauktas. Dievo žodis sako, kad mes esam karaliai ir kunigai. Dievas nori, kad tu būtum tikras kunigas, karalius ir karys. Pasakyk, aš karys. Klausyk atidžiai šitą žodį, kurį aš šiandien tau kalbu. Labai rimtai, tu gali kariauti už save, ir už Lietuvą. Amen. Nes tu karys, Dievo žodis sako, kad jisai duoda mums valdžią trypti gyvates ir skorpionus. Ir mes galim visą priešo armiją trypti ir pulti. Ir pulti. Aleluja. Bet šiandien kartais krikščionys jie įtiki ir atsipalaiduoja. Nurimsta. Nustoja kovoti. Nustoja priešintis. Nustoja melstis, nustoja karingai tarnauti Dievui. Ir tada velnės padaro savo darbą. Suprantat, kaip yra? Ir paskaitykim pirmą eilutę. Praėjus metams, tuo laiku, kai karaliai eina į karą, Dovydas pasiuntė Joabą su savo tarnais į visą Izraelio kariuomenę, kurie nugalėjo amonitus ir apgulė Rabą. Bet Dovydas pasiliko Jeruzalėje. Žiūrėkite, čia parašyta, kai karaliai eina į karą. Kai karaliai eina į karą. Dievo žodis sako, kad mes esam karaliai. Petro laiške ir apreiškimo knygoje parašyta, kad mes esam karaliai Dievui. Nežiūrėsim šitų rašto vietų, jūs visi žinote, ne, kad Dievo žodis sako, kad mes esam karaliai. Jeigu tu nori karaliauti virš tamsos, tu turi kariauti. Dovydas, jisai karalius buvo. Ir čia parašyta, kai kariai eina į karą, Dovydas pasiliko. Ir kas įvyko? Pažiūrėkite toliau. Kartą vakare Dovydas atsikėlė nuo savo lovos ir vaikščiojo ant karaliaus namų stogo. Reiškia, kada jisai nenuėjo į karą, jisai labai ilgai miegojo. Jisai atsipalaidavo. Ane? Ir jisai taip, žinai, atsipalaidavo. Kartais tu sakai, ai, šiandien nenueisiu į susirinkimą, pabūsiu, televizorių pasižiūrėsiu. Ir nueini ant stogo. Nuo stogo jis pamatė besimaudančią moterį. Moteris buvo labai graži. Dovydas pasiuntė sužinoti, kas jį. Jam buvo pranešta, kad tai yra Eliamo duktė Betšeba, Hetito Urijos žmona. Dovydas pasiuntė savo tarnus ją atvesti. Ji atėjo pas jį ir jis sugulė su ją, nes ji buvo apsivaliusi nuo savo nešvarumų. Ir ji sugrįžo į savo namus. Taigi moteris postojo ir toliau buvo labai didelė tragedija ir nuodėmė po nuodėmės. Jinai postojo ir gavosi taip, kad Dovydas apgavo jos vyrą Uriją ir nužudė jį. Nusintė jį į priešakinės armijos kovos linijas ir buvo Urija nužudytas. Dovydas norėjo nuslėpti. Taigi, brangieji, mes esam karaliai ir kunigai. Ir Dievas pašaukė mus kariauti. Ir jeigu mes, kai visa bažnyčia kariauja, pasninkauja, meldžiasi, važiuoja kažkur į inkautorius, važiuoja į maldas, eina į naktinės maldas, ieško Dievo. O tu pasilieki.
atsipalaiduoji. Kas ateina? Ateina velnės. Ateina kūno darbai, ateina pagundimai. Ir tada ateina nuodėmės. Ar jūs galite pasakyti amen? Pabandyk tik atsipalaiduoti, pasilikti namie, pasilikti kažkur. Ir dabar atsiverskime dar vieną rašto vietą, tai bus pirmas Petro laiškas. Čia yra parašyta penktam skyriui. Aštuntoj lūtėj. Būkite blaivus ir budrus, nes jūsų priešas velnės slankiojo aplinkui, kaip riaumojantis liūtas, tykodamas kuri nors praryti. Brangus karaliai ir kunigai, Dievo bažnyčia, Dievo numylėtiniai ir išpirktieji, pasipriešinkite jam tvirtų tikėjimų, žinodami, kad tokius pačius kentėjimus patiria jūsų broliai ir pasaulyje. Ką reikia daryti velniui? Priešintis, pulti, priešintis. Ateina godumas, tu jam priešinėsi. Ateina depresija, tu jai priešinėsi. Ateina tinginystė, tu jai priešinėsi. Ateina nerimas, tu ką darai? Priešinasi. Ateina sukilimas, nepasitenkinimas. Ką tu darai? Priešinėsi. Ar tu priešinėsi? Sako, pasipriešinkit jam tvirtų tikėjimų. Ir kaip čia parašyta? Ir kas bus? Pasipriešinkite jam tvirtų tikėjimų, žinodami, kad tokius pačius kentėjimus pritarė jūsų broliai pasaulyje. Aštuntoj lūtėj, būkite blaivus ir budrus. Ką reiškia blaivus? O kaip čia mes ką neblaivus? Mesgi krikščionys, mesgi negeriam. Nuo ko tu gali būti apgirtęs? Tu gali būti apgirtęs nuo šito pasaulio? Apgirtęs nuo šito pasaulio rūpešių? Nuo tinginystės, nuo tokio atsipalaidavimo, kaip girtas žmogus? Girtas žmogus, kodėl žmonės išgeria? Jie visą savaitę dirba, o pabaigoje savaitę sako, reikia atsipalaiduoti, biškį išgerti. A ne? Tai būna. Ir jie atsipalaiduoja. Ir po to jie pasidaro tokie atsipalaidavę ir girti. Ir jie atviri visokiom nuodėmėm. Lygiai taip pat krikščionis, jisai turi būti dvasiui budrus. Dvasiui budrus, būti kare, suprasti, kad tu esi dvasiniai kovoj, kad tu esi kare. Ir jeigu tu nepasipriešinsi velniui, jisai tave sužlugdys. Kodėl šiandien tiek daug krikščionių, kurių tikėjimas sugriūna, šeima sugriūna, arba kažkas sugriūna, ane? Kiek daug patiriam mes visokių dalykų. Taip? Bet Dievo žodis mums kalba, kad mes galim priešintis jam tvirtų tikėjimų. Tau ateina mintis, oi, aš čia galėčiau čia kažką dar, aš dar jaunas, aš čia galiu dar kažką pavaikščioti po diskotekas. Čia kas ateina? Velnės, taip? O kas turi jam pasipriešinti? Aleluja. Ir aš, žinot, mes vakar rytiniai maldojim meldėjimas ir aš pamačiau, kad čia Dievas kelia stiprią armiją krikščionių. Tu esi Dievo karys. Todėl Dievo žodis sako, kad tu būtum tvirtas, stiprus, blaivus ir priešintumėsi velniui. Va toks va, sąstingis, tas pasyvumas, toks tinginystė, toks, arba pavyzdžiui, užmetimas kitiem, oi, pasimelskit už mane, nes mane puola. Aišku, pasimelsim, bet tu pas gali melstis ir priešintis velniui. Nes, atsiprašau, Jėzus pasakė, aš duodu jum valdžią trypti gyvates ir skorpionus. Tu turi valdžią, tu turi šventą dvasę, tu turi Jėzaus vardą ir tu gali priešintis velniui. Amen. Prisimink, kada tu įtikėjai, kada tu tik atėjai į bažnyčią. Kada Dievas, tu atėjai į bažnyčią, dažniausiai mes ateinam pas Dievą, nes mes turim kažkokių problemų poreikių. Ir kai mes ateinam į bažnyčią, mes būnam kiekvienam susirinkime, visose maldose, pasninkuose. O po to mes nustojam kariauti, mes atsipalaiduojam. Ai, nu tai aš jau ten, žinai, nu ten, nu jau aš biškį palsėsiu, ką ne taip? Ir mes nustojam kariauti, mes atsipalaiduojam ir velnės mus apgauna. Arba mes sakom, kiek galima kovot? Taigi gerai kovot. Dievo žodis sako, kovokite šaunėje tikėjimo kovą. Aleliuja. Nes pergalė tau padovanota. Velnės tai yra nugalėtas. Kodėl Dievas, kada vedė pažadėtą žemę, Izraelio tautą, kodėl jisai Jozui pasakė, kad jisai būtų tvirtas ir stiprus? Ir nepajudinamas.
ir kad jisai užimtų pažadėtą žemę. Kodėl Dievas negalėjo jiem va taip duoti pažadėtą žemę? Kodėl? Kad Dievo tauta išmoktų kovoti. Taigi, brangiai, Dievas nori, kad bažnyčia išmoktų kovoti, kad kiekvienas asmeniškai gyventų, sako, teisusis gyvens tikėjimu, kad tu atpažintum, kur velnio balsas, kur Dievo balsas, kur velnio nuotaikos, kur Dievo nuotaikos, ir kad tu išmoktum jam pasipriešinti tvirtų tikėjimų. Amen. Kad ateina gyvatė ir tu ją sutrypi, Jėzaus vardu, tu trypi, ateina noras blogus dalykus kalbėti, ateina noras pornografiją žiūrėti, ateina noras tinginiauti, tu trypi Jėzaus vardu. Neprarask šito ryšto. Būk blaivas, sakyk blaivas. Sako, trizvytis į bodrustvūci, patamu, što vas protivnik dijavol, taigi tu turi priešą, tu supranti, kad tu turi priešą. Ir jeigu tu tik leidi savo kūnui atsipalaiduoti, ir labai dažnai velnės per tai apgauna krikščionis, kada jie atsipalaiduoja, gali pastebėti, kai žmogus įtiki, ne tik pas mus, čia visur yra tas pats, žmogus įtiki, jisai eina, važiuoja, o paskui kažkur jisai atsipalaiduoja ir velnės jį nuneša. Ar aš teisingai kalbu? Mūsų niekas nenuneš, nes mes pasipriešinsim tvirtų tikėjimų. Taigi būkite blaivus ir budrus aštuntoj lūtėj, nes jūsų priešas velnės slankioja aplinkui. Nepamirš, kad tu esi dvasiniam kare ir kad velnės slankioja. Ar girdi? Jo nereikia bijoti, bet ir nereikia jo ignoruoti. Nereikia jam pasiduoti. Amen? Čia Dievo žodis sako, slankioja aplinkui. Jis aplinkui tavo mintis slankioja, aplinkui tavo šeima, aplinkui tavo pinigų. Jeigu pas tave yra stygius pinigų, tai yra dvasiniai dalykai. Tu turi sugriauti šitą prakeikimą skurdo. Jeigu tu sergi, tu turi pulti velnę. Jeigu tave komoja negalė, jeigu tave komoja kažkokie dalykai, žino, kad tai yra ne iš Dievo. Ir tu turi valdžią trypti. Ir tu išmoksi kovoti. Jeigu jūs skaitysi 17 psalmę, rusiškam vertime, lietuviškai tu pasižiūrėsiu, ten sako, tu mokim, tu ugdai mano rankas kovai. Tu ugdai mano rankas kovai. Gyvenimas yra kova. Pergalė mums duota, bet paklausykit, be kovų nebūna pergalės. Amen. Niekada nebūna pergalės. Tu niekada nesimėgausi pergalę džiaugsmų, kol tu neišmoksi kovoti. Todėl nepasiduok. Todėl žinok, kad pergalė tau yra duota. Ir Dievas tau davė šventąją dvasę. Jėzaus vardu tu gali trypti gyvates, skorpionus. Tu turi šventąją dvasę, tu gali prisipildyti šventąją dvasę. Ir mes dar pakalbėsim apie ginklus. Žiūrėkite, būkite blaivus ir budrus, nes jūsų priešas velnės slankioja aplinkui, kaip riaumojantis liūtas. Jisai kaip yra? Jisai nėra liūtas. Mūsų viduj gyvena Judo giminės liūtas. Mūsų viduj gyvena Dievas, Judo giminės liūtas. Amen pasakyk. O velnės, jisai kaip riaumojantis liūtas, jisai gazdina. Paklausykit, jisai ateina ir sako, tau nepavyks, tu nepasveiksi. Tau nepavyks pamokslauti, tau nepavyks būti sėkmingu vyru, tau nepavyks apsiženyti ištekėti, tau nepavyks, tau nieko nesigaus. Bet aš noriu tau pasakyti, kad tai yra velnės, kuris slankioja aplinkui ir meluoja tau. Ir jisai yra kaip riaumojantis liūtas, bet jisai nėra liūtas. Tavo viduj gyvena Judo giminės liūtas. Ir tu gali pasipriešinti jam tvirtų tikėjimų. Nepriimk niekada velnio melą apie tavo gyvenimą. Aleliuja. Būkit aktyvus, sakykit amen. Žinokite, kad Dievas jums yra paruošęs didelius dalykus, ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, korintiečiams parašyta. Ką žmogui širdį neatėjo, tai Dievas paruošė kam? Mylintiems jį. Aš netikiu velnių, aš tikiu Dievų. Dievas paruošė man, aš myliu Dievą ir jisai man paruošė. Pergalė mano gyvenime, sakyk, aš tikiu. Pergalė. Aš matysiu Dievo šlovę mano gyvenime. Aš matysiu pergalę mano gyvenime. Bet niekada neatsipalaiduok. Tu esi karalius ir kunigas. Karaliai turi visada būti kare. Amen. Sakyk, kaimynai, karaliau, būk kare. O kas yra karas? Kada tu meldiesi, tu kariauji. Kada tu šlovini, tu kariauji.
Amen. Tai yra karas. Tu budrus. Tu priešinės velniui. Tu nukryžiuoji savo kūną. Tu eini į susirinkimus. Tu eini į maldas. Tu eini į karą. Ir kai visi susirinkime, tu nepasilieki namuose. Tu sakai, aš važiuosiu į inkautorį. Aš važiuosiu į pasninką. Aš važiuosiu į kažkokius seminarus. Aš eisiu į bažnyčią. Aš eisiu į lyderystės Biblijos mokyklą. Aš eisiu, aš kariausiu, aš būsiu stiprus, net Dievas mane įsirinko. Mano likimas nėra būti silpnam, mano likimas nėra pralaimėjimas. Pasakyk amen, aš niekada netikiu, kad aš pralaimėsiu. Aš visada žinau, kad Dievas man davė pergalę. Ar tu to tiki? Aleliuja. Ačiū tau Viešpatie. Priešas velnis lonkė, kaip riaumojantis liūtas, tikodamas kurį nors praryti. Taigi, ką velnas nori tau? Praryti tavo džiaugsmą, praryti tavo tikėjimą, praryti tavo sveikatą, praryti. Bet ką, jisai, ką daro, tikodamas kurį nors praryti. Tai ką, jisai tikoja, ne? Jisai nori praryti tavo ugnį, praryti tavo meilę Dievui, praryti tavo aistrą Dievui, praryti tavo tarna... Sako, oi, netarnauk Dievui, nevaikščiok į bažnyčią, tau gi reikia dirbti, tau gi reikia rūpintis namais. Čia velnės tikoja, apgauna tave, kad tu pasitrauktum nuo karo, kad jis atneštų tau pagundimus ir kad tu pasidarytum silpnas tikintysis, religingas, kad tu pasidarytum. Tu supranti, ką nori daryti velnės? Ir čia parašyta, tikodamas kurį nors praryti ir devinta lūtė, pasipriešinkite jam. Kas turi priešintis? Priešinkis jam, priešinkis. Kiekvieną dieną priešinkis. Ateina tinginystė, priešinkis. Ateina nerimas, priešinkis. Tvirtų tikėjimų. Sakyk, tvirtų tikėjimų. Aleluja. Gerai. Dar pasižiūrėkime. Pasižiūrėkime efeziečiams irgi apie dvasinius ginklus. Ir štai toks mano jum padrasinimas šiandien, kad jūs nepasiduotumėt, kad jūs žinotumėt, kad jum duota pergalė. Efeziečiams 5:6. Taigi žiūrėkite, 10 eilutė. 6:10 Efeziečiams, pagaliau mano broliai, būkite stiprus Viešpatyje ir jo galybės jėga. Aleliuja. Paulius sako, būkite stiprus. Aš sakau, Dieve, kaip gerai, kad aš galiu būti stipri. Aš labai nenoriu būti silpna. Aš nenoriu vaikščioti baimėje. Aš nenoriu vaikščioti pralaimėjime. Ir Dieve, aš galiu būti stipri. Aš galiu priešintis velniui. Aš galiu trypti šitą gyvatę, kuri yra sutrypta ant Golgotos kryžiaus. Aleliuja. Jėzus Kristus buvo iškeltas, kaip dykumoje Mozė iškėlė gyvatę, taip Dievas Jėzus Kristus buvo iškeltas ant kryžiaus ir sutrypė velnę. Aleliuja, jis yra sutryptas, jis yra nugalėtas, jis yra nuginkluotas. Ir dėl to Dievas sako, būkit stiprus, nes jūs turite šventą dvasą, jūs turite Jėzaus vardą. Nepasiduokit niekada, negėdokit niekada velnių gesmių, gėdokit Dievui pergalės gesmes. Aleliuja. Pagaliau, mano broliai, būkite stiprus, apsivilkite visą Dievo ginkluotę, kad galėtumėt pasipriešinti prieš velnio klastas. Kas turi priešintis? Tu ir aš. Apsivilkit visą Dievo ginkluotę, kad galėtumėt pasipriešinti prieš velnio klastas. Taigi velnės tikoja raštas sako, kaip riaumojantis liūtas ir nori ką? Praryti. Jisai tikoja, nori praryti ir jisai turi klastas. Ir Paulius sako, mums nėra nežinomi velnio kėslai. Jisai turi klastas, jisai turi kėslus ir jisai turi savo sumanimus. Bet Jėzaus vardu mes abortuojam visus velnio planus mūsų gyvenime. Jėzaus Kristaus vardu. Dabar tiesiog dabar. Visi kartu pasimelskim tokią maldą. Ir tu turi melstis tokią maldą. Tu turi pulti velnę. Jeigu tu gyveni šventą gyvenimo būdą, jeigu tu ieškai Dievo, myli Dievą, velnės nieko tau negali padaryti. Sakyk, Jėzaus Kristaus vardu, aš abortuoju velnio sumanimus mano gyvenime. Jėzaus vardu, aš greunu velnio kėslus mano gyvenime. Ir aš meldžiu, kad Dievo planai įsipildytų mano gyvenime.
kad Dievo šlovė būtų apreikšta. Aš dėkoju tau, Viešpatie. Jėzaus vardu, aš trypiu tave, Šėtone. Pasitrauk nuo mano minčių. Jėzaus vardu, pasitrauk nuo mano sveikatos. Jėzaus vardu, pasitrauk nuo mano bažnyčios. Jėzaus vardu, pasitrauk nuo mano šeimos. Jėzaus vardu, pasitrauk nuo mano vaikų, nuo mano tėvų. Amen. Amen, sušuk. Aleluja. Sušuk pergalės šūksnį. Aleluja. Kodėl mes šaukiam aleluja? Nes mes jaučiam tą pergalę iš vidaus. Yra tokia rusiška daina. Bog dal nam silu, on dal власть открытое небо, чтобы мы захлопнули дьяволу пасть. А зачем ты смотришь ему в пасть? Все, наблюдаешь. А ты на благос минтис и ту... Ну, йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Благой бус, благой бус. Не сигаус неко. Йо-йо-йо. Ерунда, viskas tau gausis. Nes Jėzus Kristus nugalėjo velnę ir Dievas pasakė, ko akys neregėjo. Pasakykime visi kartu. Ko akys neregėjo, ko ausys negirdėjo, kas žmogui į širdį neatėjo, tai Dievas paruošė man. Aleluja! Ir tau, gali pasakyti savo kaimynui. Va taip reikia praktikuotis. Aš visus noriu pakviesti, kurie praėjo inkautrį į lyderių mokyklą. Mes mokysimės kovoti. Mes mokysimės būti tikrais Dievo kariais. Aš tikiu, kad čia Dievas pakelė Dievo karius, kurie apsinkloja visą Dievo ginkluotę ir būna stiprus. Ir čia parašyta, apsirenkite visą Dievo ginkluotę, kad galėtume pasipriešinti prieš velnio klastas. Nes mes grūmomės, Dievo žodis sako, kad mes grūmomės, taip? Taigi tu esi grumti, ty находишься на войне. Скажи соседу, ты на войне. Проснись, ты на войне. Nes mes grūmėmės ne su kūnu ir krauju, žiūrėkite, bet su kunigaikštystėmis, valdžiomis, šio amžiaus tamsybių valdovais ir dvasinėmis blogio jėgomis. Su kuo mes grūmėmės? Mes grūmėmės. Mes sakom, Dieve, tu man padėk. Oi, gal, nu, kai duos Dievas, tai galbūt ir bus viskas gerai. Ar mes kartais taip nesakom? Taip. Paklausyk, tu turi grumtis, nes Dievo žodis, žinai kaip sako, dėkui Dievui, kuris dovanoja mums pergalę per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, todėl būkite tvirti ir nepajudinami. Amen. Nežiūrint jokių aplinkybių, tu gali būti tvirtas ir nepajudinamas, nes pergalė tau yra duota, pergalė tau duota ir tu turi grumtis. Tau duota šventoji dvasia, tau duota malda, tau duotas garbinamas, tau duotas Dievo žodis, tau visi ginklai duoti. Šiandien labai daug vaikšto žmonių depresijoje, murmančių, tokių silpnų. Ir Dievo žodis, Dievas man pasakė, kad šitoj bažnyčioje mes mokysim žmonės kovoti. Kad čia nebus depresuotų žmonių, čia nebus prispaustų žmonių. Jie iš... Sako, jūs ne iki kraujo kovojot su nuodėme. Mes mokysimės kovot su nuodėme, kovot su tamsos jėgom. Mes išmoksim grumtis. Tai, kad Dievas nori išmokyti. Kaip jisai Jozuje pastatė ir sako, Jozuės dvasioje. Mes esam karta, mes esam tauta. Kaip ten prašyta gesmė? Mes esam tauta. Nuo kurios dreba pragaro vartai. Ir nesekam šito pasauliu, bet stovim tvirtai. Pripildyti Dievo jėgos užkariausime šalį. Mes turime Jozuės dvasę ir einam pirmin į kovą. Va tokias giesmes reikia bažnyčioje giedoti. Amen. Aleluja. Oi, хорошо žyti Bogam. Ei. Tai va, mes, 12 lūtai, grūmėmės ne su kūnu ir krauju, kada mes nesuprantam, kad mes dvasiniai kovojasi, mes tarpusavį pradedam bartis, apkalbinėti vieni kitus, spręst, teist. Kūniški krikščionis turi pakilt dvasą, bet su kunigaikštystėmis, valdžiomis, su amžiaus tamsybių valdovais ir dvasinėmis blogė jėgomis, danguje. Grūmėsi bažnyčia. Aleliuja.
Ir dar kartą sakau, ateikite į lyderystės mokyklą, mokysimės grumtis, mokysimės gyventi ir būti stiprus jo jėga. Stipri Dievo armija turi pakilti paskutiniais laikais. Tai yra ne lozungai, tai yra mano tikėjimas ir tai yra Dievo žodis. Jisai nori pakelti bažnyčią, kuri yra stipri. Bažnyčia, kuri turi sudužusią, nuolankę širdį, meilę, bet ir jinai yra stipri, kad pulti gyvates ir skorpionus trypti. Amen. Ar tau patinka šitas pamokslas? Pasakyk amen. Todėl imkitės visų Dievo ginklų, kad galėtumėte piktą dieną pasipriešinti ir visą atlaikę išstovėti. Kas turi pasipriešinti? Tu. Todėl imkitės visų Dievo ginklų, kad galėtumėte piktą dieną pasipriešinti. Sakyk, priešintis. Aš priešinos tamsai. Ir visą atlaikę išstovėti. Kartais reikia išstovėti. Tiesiog tu kartais neturi jėgų priešintis, bet tu stovi. Tu stovi, tave puola, o tu stovi. Tave puola, o tu nestovi. Tau puola velnės ir sako, eik, geriau neik į bažnyčią, neik į maldą, netarnauk Dievui. O tu ne, tu neini, kur velnės tau sako, tu stovi. Tu stovi, tu pastovi, pastovi, pasimeldi, pasimeldi, o po to tu puoli. Amen, aleliuja! Paplokit viešpačiui, bažnyčia, aleliuja. Kokie jūs palaiminti, kad šiandien atėjote bažnyčia, tiesa? Toks geras pamokslas, aleliuja. Man net pačiai patinka, aš savo pamokslauju. Todėl imkitės visų Dievo ginklų, kad galėtumėte piktą dieną pasipriešinti ir visą atlaikę išstovėti. Pasipriešinti ir išstovėti, tad stovėkite susijuosiu savo strėlas, tiesa, apsivilkite siūmo šarvus. Kas yra susijuosia savo strienas tiesa? Tau ateina velnės kalba. Oi, čia taip ir taip. O tu žinai, tu turi žinoti tiesą. O kas yra tiesa? Dievo žodis. Aleliuja. Apsivilkė teisumo šarvais. Tu turi žinoti visas tiesas. Tu turi žinoti, kad tu turi amžiną gyvenimą. Kad tu turi išgelbėjimą. Kad tu turi pergalę. Kad Dievas nori, kad tu klestėtum. Kad tu būtum sveikas. Kad tu būtum palaiminantis. Ir būtum palaiminimu daugeliui. Amen. Palaimintas žmogus nebūtinai tik tai, kad jisai turtingas, bet palaimintas žmogus tas, kuris tarnauja Dievui, kuris pilnas Dievo jėgos, Dievo meilės, kuris gyvena savo pašaukime, kuris tarnauja ir myli. Amen. Myli Dievą, myli pražuvusį pasaulį. Tai yra palaimintas žmogus. Aleliuja. Aš žinau, kad čia Dievas kelia stiprią Dievo armiją, apsivilkė kojas pasiruošimu skelbti taikos evangeliją. Kada bažnyčia, jinai neskelbė evangelijos, jinai neapsivinklusi šito ginklu. Velnės puola tokia bažnyčia, kuri neskelbė evangeliją. Todėl mes skelbsim evangeliją, kaip mokam, kaip sugebam, taip ir skelbsim, pasakyk amen. Nes tai yra mūsų ginklas, kaip mes mokam, taip mes ir naudosime šito ginklu. Aleliuja. Ir velnė sako, va taip mane darykit, va čia dabar, va taip reikia, kaip moku, taip ir darau, Dievas parodys kaip. O svarbiausia, pasiimkite tikėjimo skydą, su kuriuo užgesinsite visas liepsnojančias piktojo strėlės. Taigi vėl piktojo strėlės. O mes kartais krikščionys ant tie kūniški tokie, sieliniai, kažkas sprendžiam ten, oi, apsiginkluokim, tapkim dvasiniais kariais, supraskim, kad mūsų broliai ir seserys, pas mūsų iš vis jokių priešų nėra, mūsų vienas priešas yra velnės. Amen. Ir tas nugalėtas. Aleluja. O svarbiausia, pasimkit tikėjimo skydą, su kuriuo užgesinsite visas liepsnojančias piktojo strėlės. Kas užgesins? Tu užgesinsi. Pasimkite išgelbėjimo šalmą bei Dievo dvasios kalaviją, tai yra Dievo žodį. Dievo žodį. Aleliuja. Visada mes damėsi visokiojopomis dvasioje, visokiojopomis maldomis ir prašomu, ištvirmingai būdėkite malda, užtarbam visus švietosius. Taigi malda tai yra kova. Ištvirmingi būkime maldoj. Kariai, jie yra stiprus, jie yra ištvirmingi. Jeigu jūs matėt filmus apie karą, žinot, Napoleono, žinot visą, kaip jie ėjo per šalčius, ane, jūs žinote, ne? Geri kariai, stiprus kariai, jie turi būti, turėti gerą pasiruošimą, jie turi turėti ginklus. Jie turi žinoti kovos strategiją. Amen. Ir todėl čia bus lyderių mokykla, todėl čia yra
Biblijos lyderių mokykla, kad tu būtum stiprus karys. Kristaus mokinys, galingas Dievo tarnas. Amen, pasakyk. Ir kad tu išmoktum priešintis velniui, kad tu nebūtum silpnas krikščionis. Ir mes apsivilksim visais Dievo ginklais. Ir velnės nieko mums nepadarys. Ir jisai tik tai slankio, kaip rimuojantis liūtas. Jisai tykoja, bet jis negali mūsų praryti. Amen. Nes mes apsiginklavę, mes meldžiamės. Mes nepasiliekam namuose, kai visi eina į karą. Kai visi sako, einam į maldos mokyklą, einam į Biblijos mokyklą, einam į maldą. Aš neleidžiu savo, kaip karalius Dovydas, pasilikti. Nes jeigu aš pasilieku, velnės mane apgauna. Jisai man pakišė savo dalykus. Aš einu į karą. Pasakyk, aš einu į karą. Ryte vietoj to, kad įsijungti televizorių, aš įsijungiu Dievo žodį. Vietoj to, kad įsijungti kažkokį filmą, aš įsijungiu Dievo žodį. Vietoj to, kad skaityti kažkokią tuščią knygą, aš skaitau Dievo žodį. Aš einu į karą ir aš neleidžiu, kad velnės mane apgautų. Aleliuja. Ir taip kyla šlovinga, galinga, stipri bažnyčia Kristaus paliepimas. Aleliuja. Atsistokim ir melskimės. Aleliuja, Dieve. Dėkojame tau. Už visus ginklus, kuriuos tu mums davėjai. Mes dėkojame tau, Viešpatį, už visą ginkluotę. Mes dėkojame tau, kad tu davėjai mums valdžią, trypti gyvates ir skorpionus. Ir visą priešo armiją. Mes garbinam tave, šlovinam tave. Mes dėkojame tau. Haleliuja. O, ačiū tau, Dieve. O, garbinam tave, šlovinam tave. Gyriame tave. Haleliuja. O sakatala bala bala bara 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 bara. O tau visa garbė, tau visa šlovė, tau gyrius, tau padėka, Dieve, tau visa garbė, tau visa šlovė, tau gyrius ir padėka. O mes garbinam tave, o mes šlovinam tave, šlovinam tave, garbinam tave. Tau vienam visa šlovė, tau vienam visa garbė, tau vienam gyrius ir padėka, Jėzau tau. Tau vienam visa šlovė, tau vienam visa garbė, tau vienam gyrius ir padėka, giedam gyrių tau. Tau vienam visa šlovė, tau vienam visa garbė, tau vienam gyrius ir padėka. Aleliuja, Jėzau, aleliuja, aleliuja, aleliuja. Mes giedam gyrių tau. Giedam gyrių tau, tau vienam šlovė, tau vienam visa šlovė, tau vienam visa garbė, tau vienam gyrius ir padėka. Dėkojam tau, tau vienam visa šlovė, tau vienam visa garbė, tau vienam gyrius ir padėka. Ah.
Ačiū tau, Viešpatie, dėkojame tau. O, aleliuja. Aleliuja. Taigi, brangiai, dabar mes, jeigu ten yra kažkokių problemų, mes galėsim po to pasikalbėti. Aleliuja, tau vienam visa šlovė, į Dievo lydį jo vienam visa garbė, tau vienam giriusi ir padėka, tau vienam visa šlovė. Tau vienam visa garbė, tau vienam giriusi ir padėka. Tau vienam visa šlovė, tau vienam visa garbė, tau vienam giriusi ir padėka. Girius karalių, tau vienam visa šlovė. Tau vienam visa garbė, tau vienam giriusi ir padėka. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. Mes giedam giriu tau, giedam giriu tau. Aleliuja, aleluja, aleluja, mes giedam giriu tau, tik tai tau. Prašau, nekalbėkit ten, paskui po susirinkimo pakalbėsit. Surinkim dabar paukojimus. Surinkim dabar paukojimus. Aleluja. Aleluja. Arvidai, Arvidai, prašau. Jeigu yra kažkokių klausimų, galima gražiai. Čia negalima kelti isterikų, nes mes galim policiją iškviesti. Aleliuja. Mes, kultūringi žmonės, galima gražiai viską pakalbėti. Aleliuja. Taigi, brangieji, dar noriu paskaityti vieną rašto vietą. Prašau, nueikit nuo tos moters. Jeigu jinai triukšmaus, aš jai policiją iškviesiu. Aleliuja. O, aleliuja. Ai, ačiū Dievui. Taigi, brangieji, ačiū Dievui, aleliuja. O, aš galvoju, kada pagaliau kažkas sujudės dvasioje. Nes aš atsimenu vienas pamokslininkas, jisai, kaip jisai, Džonas Veslis, jisai visą laiką jį kažkas muždavo, ant jo rėkdavo, akmenėmis ant jo mėtydavo. Ir jisai čia žiūri, kad jau kažko visą dieną praėjo ir niekas, sako, Viešpatie, ką aš netaip darau. Ir tik babach akmuo jam. Taigi, ačiū Dievui, reiškia, dvasioj kažkas juda. Aleliuja. Labai dėkoju Dievui. Aleliuja. Palaimink Viešpatie šitą moterį. Palaimink Dievę. Taip, taip, ačiū Dievui. Žinot, dar norėjau jums vieną rašto vietą paskaityti. Brangi bažnyčia. Apreiškimo knygoj antram skyriui parašyta nuo trečios eilutės, nuo antros. Aš, paklausykit dar paskutinį rašto vietą, gerai? Aš žinau tavo darbus, antras skyrius, antra eilutė. Tavo triūsą ir tavo kantrybę. Žinau, kad tu negali pakęsti piktųjų ir ištyrėjai tuos, kurie sakosi esą apaštalai. Bet tokie nėra ir radai jos esant melagiais. Čia Dievo žodis kalba, kad aš žinau tavo triūsą. Ta prasme, kad Dievas žino mūsų triūsą dėl Dievo, ane? Žiūrėkite, bet tu ištvėriai, esi kantrus ir dėl mano vardo triusiai ir nepailsai. Mane taip pagodė šiandien šitą rašto vietą, galvoju, Dievas žino mano kantrybę, mano triūsą. Mums kartais mes triūsim kažką, išgyvenam ir mums atrodo, kad Dievas nemato. Dievas viską žino, brangiai, ir viską mato, ir yra atlygis. Ir žiūrėkite, bet aš turiu prieš tave tai, kad palikai savo pirmąją meilę. Paklausykit, pirmą meilę, kada yra aistra Dievui, kada aistra maldai, aistra Dievo žodžiui, aistra skelbti Evangelijui. Ir ką velnės nori padaryti?
kad tu prarastum tą aistrą, kad tu prarastum tą ugnį, kad tu pasidarytum toks žmogus kaip šio pasaulio žmonės. Toks kultūringas, dirbantis, tvarkingas žmogus, supranti? Kad tu prarastum tą pirmą meilę, užsidegimą. Prisimink, kaip tu įsimylėjai į merginą arba į vaikiną pirmą kartą. Kai įsimylėjai, tu bėgi į pasimatymą, lauki skambučio. Lygiai taip pat su Dievu, kai tu įtikėjai, tu bėgai į susirinkimus, į maldas. Ane? Tu bėgai. Vau. O po to tu palieki tą. Ir sako, aš turiu prieš tave tai, kad tu palikai savo pirmąją meilę. Taigi prisimink, nuo kur nupuoliai. Prisimink tą laiką, kai tu degėjai, kai tu meldėjai, kai tu važiavai į pasninkus, į maldus, kaip tu visur norėjai skelbti Evangeliją. Ir sako, prisimink. Ir žiūrėkit toliau, žiūrėkit. Taigi prisimink, nuo kur nupuoliai, atgailauk. Jeigu mes prarandam pirmą meilę, ką reikia daryti? Atgailaut. Tu nerukai, negeri, tu tvarkingai gyveni šeimoje, gerus darai, blogo nieko nedarai, gero irgi per daug. Dievo žodis sako, atgailauk. Atgailauk, aleluja, ir vėl imkis pirmykščių darbų. O jeigu ne, jei neatgailausi, greitai ateisiu ir pertrauksiu iš vietos tavo žibintuvą. Savo naudai tu turi, kad nekenti Nikolaitų darbų, kurį ir aš nekenčiu. Ir paklausykit dabar, kas turi ausis, te klauso, kad dvasia kalba bažnyčioms. Nugalėtojui aš duosiu valgyti nuo gyvybės medžių, esančio Dievo rojaus viduryje. Taigi Dievas nugalėtojui duos valgyti gyvybės medžiui. Amen. Mes nugalėtojai. Jeigu tu praradai pirmą meilę, aistrą, tapai religingas arba toks pasyvus, šiandien atgailauk. Ar gerai? Atgailausi jau? Jau atgailaujam, sakyt Dieve. Atgailauk, sako, ir grįžk nuo kur poliai. O nugalėtojui jisai duoda gyvenimo medžio. Amen. Taigi mes nugalėtojai, ačiū tau viešpatė už šitos finansus, mes laiminam, atnešam tai prie tavo kojų viešpatė ir dėkojame tau. Mes aistringai tave mylim ir aistringai tau aukojam. Mes aistringai norim tau tarnauti. Viešpatė, gelbėk mus, kad mes nepasidarytumėm religingi, kad mes grįžtumėm į ten, nuo kur prapuolėm. Tegul niekas nepavogė mūsų pirmos meilės. Sakyk, niekas nepavoks mano pirmos meilės, mano ryšto, mano maldų, mano aistros Dievui. Amen. Amen, bažnyčia. Būkit palaiminti viešpaties Jėzaus Kristaus malonę, Tėvo meilė ir šventosios dvasios bendravimas. Tegul būna su jumis visais. Amen. Taigi jau kas apsisprendė ateiti į lyderių mokyklą, mes ruošiam anketas. Jūs ateikit prie Jolantos ir pasakykit, mes jau dabar sudarinėsim sąrašą, po to mes darysim su jumis pokalbį ir nuo pirmos kito mėnesio bus Biblijos mokykla. Būkit palaiminti vienas kitą, pasveikinkit, padrasinkit.